Bepartners yra internetą įdarbinanti įmonė, kaip mes sakom, full service kompanija, kuri nuo strategijos iki gyvendinimo, iki bendro darbo su klientu, kad svetainė, elektroninė parduotuvė pradėtų generuoti naujus klientus, naujas užklausas, pardavimus, didėjančią apyvartą. Ir mes atsirenkam verslus, kuriem iš tikrųjų tai turi suveikti. Mes nedirbam su tais, kur matom, kad gal jis ir turi tam pinigų, bet nebus rezultato jos srityje, jo nišoje. Tai Bepartners taip ir gimė, kai mes supratom, kad reikia iš esmės įdarbinti internetą, kurti rezultatą iš to. Ir svetainė elektroninė parduotuvė yra tik vienas iš etapų, vienas iš elementų. Ir šiandien dienai mes specializuomės jau kurdami visą strategiją, koordinuodami visą rinkodarą, kaip atvesti lankytoją iki svetainės. Kokia ta svetainė turi būti iš rinkodaros pusės, ne kad graži, ne kad labai gerai suprogramuota, tai būtina, bet iš esmės, kad jinai marketinginė prasme dirbtų. Ir aišku, ką įmonė toliau turi su to daryti. Kaip tos klientus nepamesti, kaip juos susigrąžinti. Ir trečias svarbus komponentas tai yra dirbti kartu toliau. Nes vėl, kad paleidom reklamą ar svetainę turim ir kiti sako, mes kuriam 3 metam, kad čia būtų jau mums ramu, darom gerai. Nebus jums, sakau, ramu. Vien jau dėl to, jeigu jūs norit gražos iš to, tai padarykim, kad nebūtų ramu, bet būtų rezultatyvu. Ką reiškia neramu? Dirbam. Aukštoji mokykla, dažnai studentai studijuoja ir jie nesusimasto, tai kam jam reikia tos aukštos mokyklos. Liūdniausia, kai 3-4 kurse jau supranta, kad paklydo su specialybės. ir ką jau čia keisi, jau reikia pabaigti, o paskui jau žiūrėsim. Bet tu 4 metus prarandi taip. Pasiklydęs ir tu nori damušti tą. Tai aukštoji mokykla vis tik, aš manau, šiais laikais neturėtų būti ta įstaiga, kur tave apginkluoja žiniom ir tave išleidžia tokį nušlifuotą į pasaulį. To žinios kinta, tu kai įstojai, žiūrėk, po 4 metų greičiausiai kažkas netiks arba jos bus naujų dalykų, kurių tu net nesimokai. Dėstom dar pasivyti reikia tą informaciją. Tai yra natūralu, kad kinta. Ir aš manau, aukštoji tą turi ir lavinti žingeidumą. Jinai labai gerai duoda tą infrastruktūrą, ryšių, kontaktų, tą tokį truputėlį platesnį mąstymą. Tu pamatai įvairius specialybės dalykus, kitus fakultetus, jeigu dar, pavyzdžiui, aš aktyviai dalyvaus studentų atstovybė ir pirmininkų teko būti. Tai tu ten iš vis ryšius užmesgi tokius tikrai smagius, kur iki šiol bendraujam ir verslus darom ir bendruose klubuose esam. Tai aš manau, čia yra tas kapitalas, kad yra platforma tau augti, bet tu turi būti proaktyvus. Nes jeigu tu stropiai lankysi paskaitas, stropiai darysi, ką tau liepia, greičiausiai nebus pats geriausias variantas. Daryk tai stropiai, bet iš esmės ieškok pats, ką tu papildomai nori domėtis. Jeigu gavai referatą, paklaus, gal to yra tema tau įdominė, o ne kurią tau užrašė. Ir jeigu dėstytojas, kaip sakyt, protingas, jis leis tau daryti, jeigu sutampa su tikslais tą temą. Bakalauras, visi kiti tokie darbai, jie tikrai galėtų būti tie, kurie neša rezultatą. Ir pas mus ateina studentai, noriu praktikos. Vis sakau, gerai, tai pirmas klausimas, ar ant popieriaus, ar realios. Jeigu ant popieriaus viso gero, visų laikas brangus ir nėra prasmės gaišto laiko. O jeigu realios, tai tvarko, tada žiūrim, o ką tu darysi su to praktika. Ar tau smalsu tiesiog, faina internetas ir čia kažką nori sužinoti. Bet ar gal tu jau dabar matai ateitį tame, gal tu jau nori, tą praktiką paskui paversti darbu, kažkokiu tai projektu savo ir panašiai. Tai tada yra prasmė vienyti jėgas ir daryti kažką. Ir daug tokių žmonių mes užauginam ir smagu, kad tas bendras darbas toliau tęsiasi. Vadovų tampi tada, kada nusprendi, kad tu prisimsi atsakomybę. Ir tu nori ją prisimti ir nori su komanda siekti tikslų. Nes jeigu tu viską nori pats geriausiai išmanyti, tai koks tu vadovas. Ir ko gero taip ir gavosi, kad aš pradėjau, manim patikėjau kaip vadovu tada, kada viską konstravom, visų iniciatyvą su tokiu ūkišku požiūriu ir su atsakomybė. Ir aš gal esu šiandien dienai tas vadovas, kur stengiasi netrukdyti stipriai komandai dirbti, yra tikrai savo sričių stipresnių ekspertų.
Ir aš to didžiuojuosi, čia aš nelaikau, kad mano trūkumas, nes viską išmanyti čia yra be šansų, ypač IT, ypač interneto, rinkodaros srity, viskas mutuoja, kinta, sistemos atsinaujina. Klausimas, kokią tu komandą turi ir kaip jie dirba sinergijoje. Tai aš šiandien dienai labiau konsultuoju įmonės, labiau esu tas verslo konsultantas, rinkodaros konsultantas, strategijos. Paskui yra puikia komanda, kuri jungiasi kartu ir mes po to einam priekis siekdami rezultatų.